išsipildo svajonės laiku. Tik tai reik labai norėti, pasistengti ir tikėti. Dar prieisim smaragdo vartus, dar sugrįšim į savo namus. Tik svarbu labai norėti, pasistengti ir tikėti. Dieve, kaip mėla. Bravo. Bravo, mergaitės, šaunuolės. Bravo, vyrukai. Bravo. Nu ką, va čia tai kartas, va čia tai kartas, va čia tai geras gepas gavosi iš tikrųjų. Labai gražu žiūrėti, įspūdinga. Nu, merginos, puikiai pasipuoštas. Vyrukai, tikrai nenusileidžiate. Gyvenime nepasakyčiau, kad čia Beno komanda. Iš tikrųjų, tai keičiasi. Tai Benas. Kas su žmogum meilė daro, a? Šaunuolis, nuostabu. Klausyk, gerai, netrukus tave išgirsime. Prašau, Nomeda, kaip jūs vertinat šį pasirodymą, kaip jūsų manimo, jūsų akimis, ausimis, kas laimėjo? Aš iš tikrųjų noriu tikrai pagirti Beną ir pasakyti, kad šioje dvikovoje sustatyti tokius skirtingus kartu atstovus, tai yra labai labai žavinga. Ir aš manau, kad tai rodo iš tikrųjų Beno labai didelę pagarbą ir žmonėm metuose, ir senioram, ir vyresniai kartai, kas yra labai labai žavu ir nuostabu. Ir be abejo mūsų jaunom žvaigždutėm, kurios labai energingos ir mane labai kalbino už kulisuose, irgi smagiai plepėjom. Pasirinkti sudėtinga. Manau, kad vėlgi čia reikėtų strateguoti šitą atveju. Tai aš to ir palinkėčiau Benui. Taip, Benas geras strategas, jaunas vilkas, tačiau žino, ko gali prireikti, nes vis tiek, kiekvienas iš mokytojų, manau, svarsto, kaip turėtų atrodyti jo komanda, jo topas, kai artėja tas didysis finalas Žalgirio arenoje, į kurį nori patekti visi mokytojai su kuo daugiau dalyvių ir beikios abienios dalyviai. Mes visų lauksime jūsų gegužės 12 dieną Žalgirio arenoje, paskubėkit, nes liko labai nedaug bilietų. Tai va, Gabrielė, kaip tu manai, kas laimėjo? Tas jausmas, kurį jūs sukūrėt, laimėjo. Aš jaučiaus, kad net nebe mokytoja čia sėdžiu, o kažkur tarp žmonių linguoju petys į petį su savo močiutė, su savo buvusia klasiokė. Toksai visus sujungiantis pasirodymas. Man iš tikrųjų vienas labiausiai, gal top 2 pasirodymas šiandien. Nu, nuostabu. Bravo, tikrai, ačiū tau. Tikrai. Tikrai. Aš imčiau abu ir saugočiau. Labai emocionaliai malonus toks. Labai. Ir man kas patiko, kad jūs, mergaitės, jūs tiesiog esat tokios, kokios esat. Ir pagarba jūsų mokytojai, kad neverčia iš jūsų kažkokių mažų princesijų būti tobulom, taisyklingom, nuolat išsišiepusiam kaip grožio konkurse. Jūs tokios tikros, vat, taip kaip ir aš įsivaizduoju ir turi būti, tai man labai faina. Bet aš to pasakysiu, žinok, aš jas žiūrėdamas užsinorėjau zefyrų. Taip, aš patys sakiau užkulisiuose. Aš žiūriu, galvoju, koks geros spalvos, norėčiau tų mažų zefyriukų. Žinai? Jo. Vaidai. Jo, mane tą mergaičių energetiką tai viskai pakerėjo, kur tokia daina, kur už gyrių, už kalnų. Už gyrių, už ant pil, mane seniai jau, lau!
laukia! Tokia, laukia, jeigu laukia, tai laukia. Jeigu laukia, tai laukia. Tai, oi, žiauriai, man patiko ta pasaka. Man vis šitas vakaras visas toksai pasakiškas ir kažkaip tai gražu žiūrėti tą kartų bendrystę. Ir kaip vienas kitam jūs tikrai rodote labai gražią pagarbą. Ir kažkaip tai gavosi visas tas toksai, kad kartos kartas saugo ir kartos kartoms dovanoja ir kartos kartoms atiduoda pagarbą ir meilę. Ir, nu, aš labai tai, simboliška. Labai, labai simboliškas tikrai toksai. Visas vakaras ir šis pasirodymas dar ir toks labai apjungiantis viską. Tai ačiū jums. Benai, Benasivai, Benusiukai, Benaslyvinai, Benazarai, Rokbenasai. O, tu mažas mūsų Spider-Man'e. Jis kaip su Spider-Man'o kostiumu seri, ne, panas? Aha, gerai. Tai renkomės Beną tada. Benai, ką darysi? Ką darysi, Benai, ką darysi? Tu, žinau, rimtas strategas, pilkasis kardinolas. Norėtum visko finale, tau reiktų. Ir mažų mielų vaikų, kad už jas balsuotų. Ir... Benas taip pat. Degėlo toksai. Aš tiesiog, aš labai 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 džiaugiuosi šiuo pasirodymu, nes aš susapnavau jį, būtent su šita daina ir žiauriai esu laimingas ir dėkingas savo komandos dalyviams, kad tas pasirodymas įvyko dar gražesnis nei mano sapne. Aš esu be proto laimingas ir man atrodo, kad mano tikslas ir noras išsipildė paliesti įvairius žmonės. Ir aš labai tikiuosi, kad šitas pasirodymas pasieks tikslą ir televizijos žiūrovus, nes man tai yra žiauriai gražu ir aš esu labai labai dėkingas jums visiems, kad išpildėte mano sapną ir svajonę. Jūs tai padarėte labai labai įspūdingai ir gražiai, tikrai. Kaip apie savo komandą, tai jau labai gražiai sakai viską. Jo, moka, aha. Jo. Nori. Gerai. Važiuojam. Važiuojam, Benai. Jo. Ką išmeti? Ką išmetu? Aš, kadangi buvo daug tokių atvejų, kai reikėjo eiti mokytojams, lipti ant scenos ir glostyti vaikų širdeles. Aš labai noriu to išvengti, dėl to aš renkuosi The Loud Kids. Merginos, sveikinam jūs keliavo toliau, jūs kitame etape. Bėgit ruoštis, bėgit pasakykit visiems, bėgit. ramiai tai, šaunuolis. Kad kas dabar darosi. Gerai. Man labai patiko, kai Bela sakė, paglostyti vaikų širdeles. Aš galvojau, jo pasakys senelį. Aš jau galvojau, kad sakys senelį, bet man sakė, The Loud Kids. Ir kaip tada reagavo? Plakatas, The Loud Kids, super! Tai sveikinu, jūs keliaujat į lokautus. Čia jau. O dieve, ačiū. Ne jum, o... Aš šį sezoną atėjau trečią kartą kurti pasirodymus ir suteikti kažkokias tai keistesnės patirtis galbūt savo komandai ir savo dalyviams. Todėl aš labai labai noriu Lietuvai parodyti dar vieną pasirodymą, kurį mes ruošiam nokautose su vyriokais, todėl aš juos pasirodžiu. Super! Šaunuolis Benai, ačiū tau labai, vyrukai, sveikinu. Jūs liekat ir jums teks ruoštis dar vienam etapui. Skubėkit ilsėtis, nes kitas nokautų etapas. Labas, prenumeruok Lietuvos balsas YouTube kanalą, kur galėsi pamatyti visų dalyvių pasirodymus.